Sveiki visi atvykę į mano kanalą. Tai šiandieną, kaip ir matote pagal pavadinimą, darysime naują rūbų holą. Tai šiandien iš tikro su manim bendradarbiauja Zaful kompanija. Zaful, nežinau kaip vadinasi. Nežinau, kiekvienas gali kitaip ištarti, aš sakau Zaful. Tai taip, jie su manim susisiekė, leido išsirinkti rūbų ir šiandien su jais pasidalinsiu. Iš tikro šitas holas jau nebebus toks spalvotas kaip mano visi kiti holai, labai spalvoti ir labai daug spalvotų rūbų, nes mes jau po biškį keliaujame į rudenį. Gaila, dar yra tik tai rugpjūtis, bet jau už lango tikras ruduo, žinokite, tikrai jau šaltėja ir saulė nebe tokia kaitri, tai šiandien pamatysite daugiau spalvų, ką reikėtų nešioti maždaug rudens sezonu. Tai pasidalinsiu, ką aš išsirinkau ir galbūt kažkas jums patiks ir nežinau, gal iš Zaful užsisakysite. Aš taipogi jums turiu nuolaidos kodą, kurį paliksiu čia ant ekrano ir visas rūbų nuorodas paliksiu apačioje description box'e. Tai nieko nelaukiam, iš karto keliaujam ir rodau, kągi aš užsisakiau. Tai šį rudenį bus labai populiaru spalvos tokios kaip kreminės, rudos, aišku, ir visgi dar spalvos yra populiarios ir jas bus galima maišyti su paltais, su striukėm ir taip toliau, bet aš labiau dabar šito pasirinkau visas rudas spalvas, nes tokių rūbų nelabai tokių spalvų turiu. Tai pasirinkau tokį, nežinau, toksai paprastas sijonas, bet man labai patiko spalva ir ant modelio tikrai labai gražiai atrodė. Tai mano dydis S, tai aš jį dabar užsidėsiu ir pasižiūrėsime, kaip jisai atrodo. Šiaip tai medžiaga ne tokia paprasta, aš net nežinau, kas čia per medžiaga, tuoj pasižiūrėsiu. Polisteris geras, nepasakyčiau, kad čia polisteris, nes labai labai kietas. Bet taip, medžiaga yra polisteris, tai užsidėsiu ir parodysiu, kaip atrodo ant manęs. Toksai sijonukas man iš tikro patinka. Man patinka, kad čia yra biški laisva, bet jeigu vėjas papūstų, tai niekur nenupūstų, nes visgi yra dar toksai tvirtas sijonas. Čia nėra kišenės, čia tik tai tokia imitacija, bet labai gražiai atrodo. Man iš tikro labai labai patinka spalva, manau, kad tikrai graži spalvytė. Ir tas pats sijonas toksai gražus. Rudens dabar galėčiau nešioti, aišku, be jokių giedrų, be nieko šiuo metu, bet rudens sezonu aš rekomenduočiau dėtis kokius ilgus batus ir ilgas kojines arba pėdkelnes, na kaip jūs norit, bet aš manau, kad ilgi batai atrodytų tikrai gražiau. Ilgi batai ir kažkoks paltas ant viršaus atrodytų tikrai labai labai gražiai. Toliau, marškinukai buvo visą laiką madingi ir dabar netgi vasaros sezonu marškinukai buvo madingi, bet rudens sezonu jie bus dar labiau madingesni, tai aš pasiėmiau tokius va. Paprastus galvoju, kad jie bus oversize, bet jie ne oversize. Tai pasiėmiau dydį S su ilgom rankovėm. Šiaip šiuo metu galėčiau aš ir susirišti šitos marškinukus, bet šiaip patys marškinukai man patinka spalva ir tie dryžiai tokie. Nu, labai užneša į vyriškus marškinius, bet, nu, nežinau, užsidėkim geriau ir pasižiūrėsim, kaip atrodys ir tada galbūt nuspręsim, ar gerai atrodo, ar ne. Jie, nežinau, taip nesutvarkyti, nelabai gražiai priderinti prie kažko, tai gal ne taip ir atrodo. Bet šiaip man visai patinka, tik tai minusas tai, kad aš galvoju, kad čia bus visur sagės, yra tik tai čia viršuje, tai tik taip. Ir užsirišti, aš nežinau, dabar aš galvojau, nu, taip vis tiek galima užsirišti jį, tai gal netgi ir patogiau, nežinau. Manau, kad gal netgi yra ir aš čia maikę turiu juodą, bet gal yra netgi ir patogiau, kai nėra šitų tabaluojančių šonų, nes čia tik tai va, suriši ir gražiai stovi. Tai, na nežinau, visai neblogi marškinukai. Man patinka medžiaga tikrai tokia, nu marškinukų medžiaga gan kokybiška, manau. Tai visai nieko. Jeigu jūs esate iš tikro kažkada aš nežinau, aš pirmą kartą užsisakinėjau už Zafolo, tai aš nelabai žinau jų kokybę, bet manau, kad visai nieko. Ir sijonukas man patinka. Atsiprašau. Ir sijonukas man patinka, ir, na, kaip atrodo, kaip ant nuotraukos atrodo, taip ir atėjo realiai. Tai bent jau mane tas nustebino ir tikrai džiaugiuosi, kad, nes dažniausiai, aišku, būna, kai užsisakai iš visokių kompanijų, kur net nežinai, kokie tie rūbai, jeigu dar nepasižiūri ten komentarų, kažkokių atsiliepimų, tai iš viso gali nesąmonių prisisakyti. Tai, žodžiu, einam prie kito rūbo ir žiūrim, ką toliau aš išsirinkau. Toliau išsirinkau tokį labai jau gražų setuką, žinokite, buvo ant nuotraukos. Tai tikiuosi, nu, ai ne, čia suknelė, aš galvoju, kad čia tas sertukas, ne, čia suknelė, aišku, tokios suknelės yra ir dabar madoje, jas dar nešioja, bet nu jau nebe taip, bet rudens sezonu tokios suknelės šiltesnės, su ilgom rankovėm ir, nu, tikrai bus labai labai madoje, prie paltų, prie ilgų batų,
rudenį, tik tai va tokios į trasę eina labai. Tai man belė kaip spalva patiko, graži spalva, nėra pati balčiausia, balta tokia, nu biški kreminė sakyčiau, bet šiaip kokybė tikrai labai faina, nu sunkus tokie marškinukai kaip matote, bet manau, kad minusas bus, kad žinokite, viskas persišvies, nes čia medžiaga tokia viską persišviečia. Tai, nu nežinau, užsidėsiu ir parodysiu, kaip atrodys ant manęs. Negaliu patikėti, nu jie tokie, nu, prigula prie viso kūno, tai labai labai gražiai atrodo, tikrai, nu toksai moteriška tokia, kaip pasakyti, suknytė, toksai kardiganas, man labiau kardiganą užneša tokį ilgesnį, bet tikrai labai labai gražiai. Ir kai aš sakiau, kad persišviečia, tai žinokite, ne persišviečia, jeigu dedate papačią baltą, baltus apatinius ir lemenuką, tai man viskas ok. Pas mane dabar yra čia juodi, tai aišku biški matosi, bet viršuje, kur balti, niekas nesimato. Tikrai labai labai gražiai atrodo. Labai prigula prie viso šito kūno, tai nu, labai nerealiai ir man prie veido labai tinka, tai šitam tikrai duodu 10 iš 10, tai žodžiu, bele koks geras pirkinukas šitas, labai labai džiugosi. Tikrai gražiai atrodo, netgi prie ilgų batų aš neįsivaizduoju, nu, rudenį tai tikrai nešiosiu ir nekantrauju jau, kada ateis ruduo, nes jau šitą vasarą, tokia ne vasara, man jau nebepatinka, aš net nežinau, ką dėtis. Ar sijoną dėtis, ar striukę dėtis vieną dieną, tai lyja, tai saulė šviečia, žodžiu, orai visur šiuo metu. Nu, jau šitas setukas toks jau labiau manau, kad out eiti kažkur, tai nežinau. Nu, gal ir dar, jeigu kažkokie šiltesni orai bus, tai bus galima dar užsidėti. Nu, sijonas jau toks miniatūrinis, žiauriai mažas, bet aš pasiėmiau dydį esą. Tai labai labai mažas pagal esą, pasižiūrėkit jūs, nu, ta prasme. Oh my god, nu bet gerai, kad jisai tampasi, tikrai tampasi, labai tamprus jonas ir tada tokia paprasta maikutė, crop topas toksai. Tai va, nežinau, nu medžiaga tokia faina, tampama medžiagytė, visai nebloga, sakyčiau, niekas neprisišviečia, labai gražiai pasiūta, man ypač spalvos patinka, va kaip ir sakau, rudenį va tokios spalvos bus labai labai madingos, pamatysite visi Instagramai greitai jau pradės mirgėti tokiom spalvom, tai taip, einu užsidėsiu ir parodysiu, kaip atrodo ant manęs. Tikras feilas, nu, sijonas tai man tikrai per trumpas, per mažas, nežinau, nu, jeigu esate labai smulki, jauna, tai manau, kad jums tikrai labai gražiai turėtų atrodyti, na, bet man čia pasilenkus viskas matytųsi, tikrai ne mano stiliaus sijonas, bliuskutė taip, faina, cool, viskas ok, bet sijonas, tai nežinokite, man šitas sijonas yra per trumpas, per mažas, tai norėtųsi biškį tokio ilgesnio, patogesnio, tai nežinau. Nu, yra patogus sijonas, aš nieko prieš, ta prasme, patogumas viskas ok, bet man, nu, man per trumpas, tiesiog per trumpas, man negražiai atrodo, tokie sijonai man nepatinka. Aišku, išryškinu visą figūrą, bet aš, ne, nenešiuočiau. Setuko, tai yra rudens spalvos. Čia yra tikra, jau va čia tai yra tikra ta rudeninė spalva. Tai va, va tokia spalva bus labai labai visur. Čia jau, jo, čia jau šita spalva, čia ta ruda. Tai tokios kelnes, aišku, čia mes kaip matote, va, platėjantis galai. Aš pasiėmiau dydį esą ir tada tokia paprasta plonytė maikutė priderinta. Kelnes tikrai atrodo, kad geresnės kokybės negu maikutė, na aišku, maikutė neturi būti labai ten sunki ir kažkokia tai pasiūta labai gerai, bet, nu, negaliu nieko, paprasta medžiaga, ta prasme, pasiūta viskas ok, kotonas 9%, polisteris 5%, tai taip, tikrai matosi, kad tampri, man svarbiausia tai, kad yra, kad kelnes nepersišviestų ir niekas, aišku, čia nepersišvies ir dar žinokite, kas čia yra, čia yra šitos kelnes netgi su kišenėm, tai labai labai fain. Man atrodo, kad man čia biškai per daug tos laisvos vietos, nežinau, turbūt dėl to, kad kišenės yra prie siūtos, tai nelabai kažkaip man čia estetiškai ir atrodo gražiai. Kelnes truputį yra trumpokos, jeigu aš kažkokį kablų tikrai negalėčiau užsidėti, nes tada atrodo labai trumpos. Va, kaip matote, iki čia. Tai, nu jo, maikutė tokia laisva, aišku, aš šių belinamuko esu, tai dėl to jinai man biškai tokia laisvoka, bet, nežinau. Nu, nežinau, ar man patinka šitas, žinokite, setukas. Kažko norėjau geresnio iš šito setuko. Nu, man jisai taip gražiai atrodė ant modelio, bet ant manęs tai nelabai, žinokite. Nežinau, parašykit, pakomentuokit, pasakyt, ką jūs manot, pasilikti šitą ar ne. Užsisakiau akinukus, nes labai labai norėjau akinukų tokio stiliaus. Tai čia yra cat eye akinukai. Tai man iš tikro nuotraukom tokių akinukų reikėjo, tai nežinau. Taip, man tokie akinukai tinka ir labai gražiai atrodo prie veido. Aš labai daug, žinokite, akinių turiu, bet šitie atrodo tikrai geriausiai man dabar iš visų.
Tai jeigu Instagram'e pamatysite labai daug nuotraukų su akiniais, tai žinokite dėl ko. Žiauri gražus akinukai. Labai viskas cool. Labai labai gražiai atrodo. Ir žinokite, galiu pasakyti, kad nors ir plasmasiniai, jie yra labai tokie kieti ir nu, tikrai patvarūs. Tai manau, kad tikrai turėtų ilgai laikyti. Tai crop topas. Čia toksis kažkoks susirišantis. Aš nežinau, žinokite, aš kai žiūrėjau, tai labai labai gražiai atrodė ant modelio. Raištukai, matot, jų labai daug, tai aš neįsivaizduoju, kaip čia reikės surišti. Galbūt net nepasižiūrėsiu dabar į nuotrauką, bet manau, kad, nu taip, va, susirišti reikia kažkaip tai. Ant šitų netiks, ant šitų kelnių netiks, reikėtų kažką tai kitą. Tai einu kažką priderinsiu ir parodysiu maždaug, kaip gali atrodyti. Nu, nes čia nieko nepasakysi iš tos crop topinės bliskutės, dabar pamačius tai ir tokius raiščius, tai, nu, ką žinau. Nieko geriau nesakykit, nes aš bandžiau čia surišti ir nieko man neišėjo, žinokite. Po to, kai jau užsidėjau ir norėjau jums parodyti, galvojau, kad čia iš viso kažkaip iš viršaus eina. Tai manau, kad man reikėtų jie persimauti ir kažkaip čia ant kaklo galbūt ir rišasi. Aš net nežinau, bet žinokite, aš pasižiūrėsiu į nuotraukas, kai atrasiu, kaip ten buvo surišta, nes ant nuotraukos nu žiauriai nerealiai atrodė, o to ir pasiemu. Aš tikrai neimu pelių kokių rūbų, kad tik tai imti juos. Ta prasme, nu labai gražiai atrodė, tai net nežinau. Tai aš pabandysiu atrasti. Jeigu atrasiu būdo, kaip gražiai susirišti, tai tikrai pamatysite nuotrauką Instagram'e, bet jeigu ne, tai vadinasi, man nepavyko susirišti. Na ir tuomet toksai paskutinis jau mano rubelis, kurį aš pasiėmiau, tai toksai trumpas kroptopinis švarkelis. Aš žinokite, čia nelabai gerai matosi dabar, bet va, toksai trumpas kroptopinis švarkelis, jis aišku visas čia susilamdęs, labai labai pilna medžiaga, nėra jokių kišenių, nieko, čia yra pakėtinimai ant pečiukų, tai bent jau tas gerai. Aš labai jau norėjau tokio iš tikro švarkelio, tai aš gal čia ir užsidėsiu dabar parodyti maždaug kaip atrodytų, nes aš tikrai labai norėjau tokio trumpo, kad, nu, nežinau, kad eiti kažkur užsidėti šiaip gražiai atrodo. Nu, tikrai moteriškai, aišku, šitas mazgas čia nelabai mums tinka dabar, čia padėsiu kažkur tai. Bet va tai va, aišku, apačioje, nežinau, gali dėti braletę arba nieko iš viso galit nesidėti. Kaip jums patogu, bet aš šitokio kroptopinio švarko labai senai norėjau. Tai va. Man rankovės galbūt irgi tokios trumpos, sakyčiau, ne, bet gal taip turi būti. Nu, išsilyginus dar kitaip atrodytų, bet pažiūrėsim į veidrodį. Biškiu čia susitvarkiau, bet man patinka, man žinokite gražus, labai gražiai atrodytų netgi ir prie šito sijono, ar prie kažkokių tai va tokių panašių, žinok, kelnių. Tai manau, kad netgi ir prie džinsų gražiai turėtų atrodyti, tai man patinka. Ypač va rudenį kažkokią maikutę, jeigu norit papačio, dar galite užsidėti ir ant viršaus, va. Nežinau, netgi per tokį orą, kaip biški šalčiau yra vasara, tai visai neblogai, manau, man patinka. Tik tai nesuprantu, ar tos rankovės turi būti trumpos, ar turi būti ilgos, nes rankas iš tiesus, tai jos nu, nėra pačios ilgiausios. Tai nežinau, bet tikiuosi, kad jums patiko šitas holas. Galiu pasakyti, kad man keli rubeliai tikrai labai labai patiko ir kai kurie nelabai patiko. Bet ačiū Zafol už šitą bendradarbiavimą, labai dėkoju jiems, kad atsiuntė šitos rubelius. Ir taip, tai ačiū, kad žiūrėjote, būtinai paspauskite laiką, būtinai palikite komentarų, nes tikrai labai daug ko klausiu šiame video. Tai taip, ačiū, kad žiūrėjote ir susitiksime kitame mano filmuke. Iki!